Na, mūsų miesto bibliotekai, kaip supranta, tikrai ne vienas dešimtmetis. Jie apkeliavo ne vieną Vilkijos nuostabios gamtos globojamą kampelį. Trumpai apie biblioteką ir jos veiklą kviečiame pasidalinti su mumis bibliotekininkė Jolanta. Na, iš tikrųjų, aš galvoju iš vakaro, ką čia pasakyti ir kaip pasakyti, toks didelis jaudulys. Tai nepykit, tiesiog susirašiau ant popieriaus lapų, kad galėčiau viską pasakyti, paminyti tai, ką aš norėčiau. Tai Vilkijos viešoji valstybinė biblioteka buvo atidaryta 1939 metais, sausio pirmą dieną. Pirmųjų 10 skaitytojų tarpe buvo vilkijiečiai Adomas Makarevičius ir Pranas Mikalauskas. Tuo metu bibliotekos fondą sudarė tik 200 knygų. Šiandieną džiaugiamės Vilkijos miesto biblioteka, kuri įsikūrė gražiose naujose patalpose, kvepiančiais dažais, vaizdingos vingiuojančio Nemuno gamtos apsuptyje. Bibliotekos knygų fondas sudaro virš 10 tūkstančių egzempliorių. Kas mėnesį bibliotekos fondą papildo naujomis įvairaus turinio knygomis, taip pat laikrašiais ir žurnalais. Bibliotekos paslaugomis naudojasi vaikų 248, o suaugusiųjų 240 šiai dienai. Biblioteka teikia nemokamų interneto paslaugas. Šiomis paslaugomis jau pasinaudojo 356 suaugusieji ir 1243 moksleiviai. Nemokamai konsultuojame, kaip naudotis bibliotekoje esančiomis duomenų bazėmis, Infolex, Libis ir kitomis informacijos paieškos šaltiniais. Vyksta kompiuterinio raštingumo mokymai pradedantiesiems ir pažengusiesiems. Naudojantis internetu galima atlikti bankininkystės funkcijas, pildyti gyventojų metinės deklaracijas ir kita. Ir visos šios bibliotekos paslaugos yra suteikiamos nemokamai. Mokamos bibliotekos paslaugos tai dokumentų kopijavimas, skenavimas, dokumentų spausdinimas iš kompiuterio. Didelį dėmesį skiriame kultūriniams renginiams, masiniams, susitikimams su rašytojais, aktoriais, dailininkais ir kitais įvairiais žmonėmis. Ruošiame įvairias kraštiečių darbų parodas, popietes, organizuojamos skaitytojų išvykos po žymės Lietuvos vietovės, už kurias mes labai dėkojame apylinkių seniūnui Arūnui Bačiūnui. Dalyvaujame įvairiuose rengiamuose projektuose, bendradarbiaujame su Vilkijos gimnazija, Lopšeliu darželiu Daigelis, Vilkijos Nemuno krašto vaikų dienos centru, Vilkijos kultūros centru, Vilkijos pirminės sveikatos priežiūros centru. Gražus ryšys sieja su šios įstaigos darbuotoju Juozu Jaro. Vilkijiečių tinklalapio įkūrėjų, kuris viešina bibliotekos veiklą, taip pat rengia fotografijos darbų parodas. Taip pat bendradarbiaujame su Garliavos meno mokyklos Vilkijos filialų dailės studijos mokytoja Marija Danutė Selmistraitinė, kurios vaikų darbų paroda šiandien yra iškabinta mūsų bibliotekoje. Vilkijos neįgaliųjų sąjunga visiems paminėtiems tarėme didelį ir nuoširdų ačiū už bendrus projektus ir gražius renginius. Dėkojame rėmėjams, verslininkams, Aušrai Paulauskieniai, Stanislavai Berštautui, Ramutė Jocieniai. Taip pat tarėme ačiū Vilkijos miestui ir Vilkijos apylinkių seniūnams. Norime pasidžiaugti bibliotekų skaitytoje savanorė Milda Šimanauskienė, kuri neatlygintinai talkina bibliotekai menų srityje. Džiaugiamis aktyviais skaitytojais Liudvika Reičiūnienė, Janina Zelenėkienė, Eugenija Saladienė, Vanda Stelmokienė, vaikų paauglių aktyviausiais skaitytojais Norte Karaliūtė, Karolis Samajausko, Ugnės Stingevičiūtė, Lyja Bartusevičiūtė ir daugeliu kitų. Maloniai kviečiame skaityti knygas, bei aktyviai dalyvauti bibliotekos veiklose. Bibliotekoje knygos laukia visokio amžiaus skaitytojų – mažo, didelio ir garbaus amžiaus senjorų.